Vilnius naktį. Pasirodysi gatvėje be žibinto. Keliausi į kalėjimą. 9 vakaro gult. Pamiegi kokias 3 valandas, keliesi ir ką nors veiki. Tada dar 3 valandos miego ir štai jau rytas. Tai ne griežto režimo įstaigos, o vidutinio statistinio vilniečio naktinis grafikas prieš kelis šimtus metų. Vadinamoji miego pertrauka būdavo įprasta. Kas imdavo į rankas siuvinį, kas knygą, pypkę arba žmoną. Tačiau gultis į paklotą lovą ir juolab viltis naktinius marškinius, tokią prabangą galėjo sau leisti tik Vilniaus elitas. Paprasti miestiečiai tiesdavosi ant suolų arba grindų, apsiklodavo kokią maršką ir džiaugdavosi, jei kambaryje būdavo bent kiek šilčiau negu už lango. Išeiti būdavo galima tik su žibintu rankoje ir tik neatidėliotinu reikalu. Pavyzdžiui, smuklė. Ten liedavosi alus, midus, degtinė ir kraujas. Teismams būdavo reguliariai pranešama ir apie buitinio girtokliavimo smagybės. Batsiuvį Joną sumušė totoriai, o jo draugui nukirto 2 pirštus. Vargonininkas irgi Jonas trečią nakties pažadino trimitininką Grigorijų ir tas taip supyko, kad netrukus Jonas nustojo kvėpuoti. Sudėtingesnių jausmų apimtas žydas Eska mėgino palysti po smuklininkės Onos sijonais. O kai toji pasipriešino, vožė jį į dantis, apvogė ir pabėgo. Sulaikytas už nusikaltimą žmogus neretai pakliūdavo į budelio rankas. Įstatymai numatė, kad Vilniaus budelis būtent naktį turi kankinti įstatymų pažeidėjus. Nemiegodavo ir gatvių valytojai, bei sargybiniai, vyrėjai ir kepėjai, vagis ir prostitutės. Prostitucija Vilniuje buvo nelegali, tačiau toliau nuo centro veikia pogrindiniai viešnamiai. Didžiausias darbymetis ten prasidėdavo, kai į sostinę atvykdavo valdovo dvaras. Su naktimi susijęs ir vienas miesto ritualas. Kaip kitur Europoje, nusileidus saulei, Vilniuje būdavo uždaromi miesto vartai. O ties eilinių kiemų vartais gyvenimas tęsdavosi. Įvairovė jis nepasižymėjo. Susirenka kaimynai, išgeria, pasišneka, o po to pasimuša ir išsivaikšto. Kad triukšmo ir skandalų būtų kuo mažiau, naktį privalėjo budėti miesto amatininkai ir pirkliai. Be to valdžia samdydavo sargybinių, kurie stebėdavo miesto vartus ir patruliuodavo baugiai tamsiose gatvėse. Gelbėdavo nebent mėnulio pilnatis. Pirmieji žibintai Vilniuje atsirado tik prieš porą šimtų metų. Tiesa, šalia Žemutinės pilies rūmų apšvietimas įrengtas dar 16 amžiaus viduryje. Ir tik kartais per dideles šventes nušvisdavo visas miesto centras. Rotušė ir kiti svarbiausi pastatai pasipuošdavo iliuminacijomis. Atvirame ore grodavo orkestras, o prie Neries į dangų kildavo fejerverkai. Vidutinis statistinis Vilniaus gyventojas galėdavo džiaugtis šią naktį miego pertrauką kur kas įdomesnė.